Israel. Na sujo me sojo su mumis, teisingiausiam kanale, naujam sezone. Ir prie pultelio tiesias ranka, ir įjungia ne bet ką, aišku, LNK. Dviratis vėl rieda per Lietuvą tėvynę, ir apkalba politiką, ir kainas, ir krepšinį. Kubilius Vonkę ir kitus iškiliausius žmonės, valdžios už mūsų pinigus, Zelandijon kelionės. Todėl mes visą tai darysim ir vėl, jau naujajam sezone, teleekrane. Jei klausit jūs, kas ta Lietuva, jums paaiškins LNK, tik tai LNK. Įsijunkit LNK, sakau, nes turi tęstis mūsų šou. Būkim, būkim visada šalia, la la la, la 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 la. Kurėda mūsų dviratis tarp Lietuvos laukų, tėviniai mums gyventi bus galbūt ne taip sunku. Ir mus kankina klausimai, kas kaltas, ką daryt. Atsakom, sėst ant dviračio ir mykliai pavaryt. Todėl mes rodom savo dviračio šou. Junkis LNK ir tu, juoksimės kartu. Kol darom tai visi atvirai, reiškia viskas dar gerai, dar tikrai gerai. Jei teisybė pavo jums sakys Šarėnas, tiesą pasakys, ir peliukai visad bus šalia, la la la, la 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 la. Mes tik vieną norime lai, visi pamato, kokie mūsų politikai ir Seimo deputatai. Kaip jie siurbė pinigus, tarsi į keurą maišą, net mandato šokti jiems nė trupučio nemaišo. Todėl mes norim integruotis pas jūs, lai kiekvienas nusijuoks ir visi pajus. Mes esam kaip šeima ekrane, šioje pusė ir šioje, ir Lietuvoje. Iš tikrųjų esam kaip šeima, o LNK tarsi mama, rūpestinga visada šalia, la la la, la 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 la. Taigi įsijunkit mus, sakau, dėl jūsų tęsiam savo šou. Taigi įsijunkit LNK.